pažinimą Urano ženkluose. Šiandien praeisime Urano liūto, mergelės, svarstyklių ir skorpiono ženkluose. Taigi, taip pat primenu, kad galite komentaruose rašyti savo pastebėjimus, pamąstymus ar galbūt kažkokius klausimus turite ar papildymus. Tai va, aš tuo metu jums šiek tiek dar priminsiu apie Uraną, kasgi tai per energija. Uranas aplink Saulę apkeliauja per 84 metus ir viename ženkle būna 7 metus. Ir per tuos 7 metus gimsta daugybė žmonių, turinčių būtent Urano energija būtent to ženklo temoje. Uranas, tai mes žinome, kad Uranas valdo vandenio ženklą, taip, ir vandenis atsakingas už didžiulis ir kolektyvus ir yra susijęs su ateitim. Tai, kas bus ateityje. Tai va, tokiu būdu Uranas, būdamas tam tikram ženkle, nurodo į du pagrindinius. Duoda dvi pagrindinės temas. Pirma tema yra tai, kad kas vyksta tuo metu visuomenėje. Ir antra tema yra, kad tuo metu gimstantys žmonės tampa būtent Urano tam ženkle, esančio Urano tam ženkle, energijos nešiotojais. Daugmaž, kai žmogus pradeda gyventi socialinį gyvenimą, jis per savo kūrybą, per savo veiksmus, per savo pasirinkimus, jis pradeda transliuoti būtent Urano, kuris va tuo metu, kur buvo gimimo metu, ženkle kokiame, būtent tą energiją. Taigi, ką galima dar pasakyti, kad būtent Uranas, jis ardo ir greuna tą ženklą, kuriame yra. Jis ten daro revoliuciją, jis supurto viską, jis visiškai, kaip sakant, Uranas savo esme yra, reiškia, mentalinė planeta, todėl priešinga emocijom, sakykim, tokių jausmų, emocijų, kažkokių, va, tokių giluminių, kažkokių išgyvenimų, jam yra nesuprantami, taip pat Uranas šiaip greuna sveikatą, nervų sistemą, jeigu jo energija yra nepanaudojama. Uranas horoskope tampa svarbus, jeigu jis turi aspektus į planetas, į asmeninės planetas. Taip, jis duoda tą energiją, užakcentuoja būtent tą energiją pa žmogų. Uranišką. Taip pat, aišku, jo padėtis būste. Kokiame būste yra Uranas. Irgi duoda labai didelę reikšmę, tai individualizuotai reiškis irgi. Bet mes dabar einame būtent planetos ženkluose, tai yra būtent ta energija, kurią žmogus potencialiai neša. Taip, savyje. Taigi, kaip minėjau, Uranas viename ženkle būna 7 metus. Tai šiandien pradėsime toliau, tęsime toliau, iš tikrųjų, apie Uraną liūte. Ir jūs matote simbolą ant kortą. Taip, kur juokdarys yra išmetęs karalių iš sosto ir su veidružiem rodo, kaip jis kvailai atrodo. Taip. Karalius simbolizuoja ego žmogaus, o
kvailys, tai yra būtent ta urano energija. Šiaip tai čia yra urano padėtis išvaryta, tai yra silpna padėtis urano, bet nu, kaip pamatysime, kad ne viskas taip paprasta, ten kur išvaryta visai gali būti netgi naudingiau kažkaip pasireikšti žmogui, nei ten kur uranas stiprus. Uranas yra griovėjas, tai čia jo tas griovimas toks nėra, taip pasakyti, labai išreikštas, nes čia jis yra silpnas. Taigi, skaitosi, padėtis išvaryta, nes valdo uranas būtent vandenio ženklą, tai priešingas ženklas yra liūtas ir čia jam yra silpniausia vieta. Kągi čia duoda uranas žmogui ir tai kartai, kuri gimsta? Uraniškas kūrybingumas, uraniškas išsiskirimas, tai reiškia žmogus išsiskiria iš kitų. Žmogus unikalus kažkuom, tai neįprastas, optimistas žmogus, labai aštraus intelekto, labai išradingas, labai kūrybingas, uranas duoda būtent meną, nes liūtas tai yra susijęs su kūryba, su menais, su teatru, su nu, tai, kas ant scenos, taip įvairiausiais dalykais. Tai uranas irgi duoda tokių, kaip sakant, komikai gali būti žmonės, vat, įvairūs, reiškia, aktoriai, kurie vaidina komedijose, kurie nebijo ir moka iš savęs pasijuokti. Taigi, uranas būtent liute tokia duoda energiją. Ir mes matom būtent simbolon kortą, skaidrėje matote, tai šitas kortas pavadinimas yra kritimas. Tai yra kritęs karalius ir kvailys atrodo tą veidrodį jam, o tu pažiūrėk, koks kvailai, kaip tu kvailai atrodai. Ir dabar žmogus turintis uraną liute, kurią jis padėtį užima, ar jis užima kvailio padėtį, ar jis užima karaliaus padėtį. Tai va, čia rolės gali keistis. Kartais jis gali būti kaip karalius, o kartais jis gali būti kaip tas vadinamas juokdarys, ar neteisingai pasakiau, kvailys. Uranas nėra kvailas, jis yra labai intelektus, tik tai labai sunkiai suprantamas. Štai vyksta, sakykime, toks procesas, tai yra žmoguje, o tos dvi energijos gali vat, kažkokiu būdu, reiškia, suveikti ir pagrindinė užduotis yra žmogui, turinčiam uraną, tarkim, viena iš užduočių yra, kad būtent išmokti, pasijuokti iš savęs, iš savo klaidų ir toks žmogus turi labai didelę vidinę baimę, tarp kitko, iš kitos pusės, kaip ir užduotis, tą baimę nugalėti. Suklysti baimę ir kad kiti vertins, kad kiti būtent juoksis iš jo, sakykime, kažkokių tai klaidų, kad jis kažkur tai kvailai kažką pasirodė, kažką padarė, tai va tą baimę reikia nugalėti žmogui ir iš tikrųjų netgi pačiam išmokti, pasijuokti iš savęs. Tai va toks, kaip sakant, gebėjimas pasijuokti, reiškia, ir pasirodyti kvailam, nebijoti. Tokias užduotis yra. Tai uranas yra laisvė, taip, o liūtas yra kūryba. Tai yra kažkokia, kai uranas yra liute, tai duoda kažkokia naujų meno rūšių atsiradimas, naujos kūrybos, naujoviškai prieimas, nes uranas praktiškai sugriauna klasiką. Jis griauna klasiką, ir išlaisvina kūrybinę energiją ir žmogus tiesiog gali atrasti unikalius būdus meno. Taip. Taigi, tai yra neįtikėtinas kūrybingumas, unikalumas, kas kažkuria prasme sutampa su Saulė. Taip, Saulė irgi yra kūrybinė. Taip, kūryba, tai yra būtent unikalus žmogaus kelias ir uranas tą kelią ypatingai išlaisvina.
Ir žmogus nebijo klysti, nu, pradirbtas uranas, taip. Liute, toks žmogus nebijo klysti, o jeigu yra uranas labai pažeistas, turi įtemptus aspektus, liute tai kaip tik žmogus labai bijo klysti ir tiesiog aš tiesiog pasakyčiau, tragiškai bijo suklysti ir tragiškai bijo pasirodyti kvailų visuomenėje. Ir problema yra ta, kad jeigu tas žmogus kažkokiu būdu visuomenėje užima kažkokią tai padėtį, jis daro tokius veiksmus, kur tiesiog jis taip ir atrodo, labai kvailai atrodo, jeigu jis bijo. Bet jeigu jis nebijo kvailai atrodyti, kvailai pasirodyti, tai kaip tik jis į visi žiūri ir labai priima su jumoru ir visai nepiktai. Tai va tokia situacija. Kaip jau minėjau, tai yra būtent kaip ir užduotis yra ego pradirbimas arba puikybės pradirbimas. Tiesiog žmogus turi išmokti būtent tą puikybę išlaisvinti, nes čia irgi yra puikybės aspektas. Tam tikros puikybės aspektas, ypač jeigu uranas liute pažeistas. Didžiulė puikybė ir žmogus būtinai turi ją pradirbti, nes kitaip jis taps klounas. Kaip sakant, klounas, jeigu jis bus, kaip sakant, svarbus žmogus visuomenė, tai kažkas jį žiūrės. Jis tapti gali klaunu arba jį gali naudoti kaip pavyzdį, kaip nereikėtų elgtis. Tai va. O štai jeigu žmogus drąsus, nugali savo vidinę baimę, savo puikybę vidinę nugali, tai praktiškai jis tampa pavyzdžiu. Tai va, tai šita padėtis taip pat yra humoras, satyra, gebėjimas būtent pasijuokti, gebėjimas turėti humoro gerą jausmą. Iš kitos pusės, čia reiškia vidinis toks darbas, bet iš kitos pusės toks žmogus kaip ir įgauna teisė būti išskirtiniu, neįprastu, daryti tai, ko dar niekas niekada nėra daręs, jis turi teisę šokiruoti aplinkinius savo elgesiu, savo povyza, savo kalba, savo veiksmais. Jis tokia turi teisę šokiruoti. Tai reiškia, jis turi karmišką teisę būti nestandartišku. Vat jo kaip ir užduotis yra būtent atrasti naują kelią, būti drąsiam, drąsiai realizuoti savo potencialą. Bet kaip minėjau, uranas liute, tokie žmonės, jie būtent gali turėti tokią baimę. Baimę, kad iš jo kažkas pasijuoks. Tai ir nepradirbta, sakykime, energija uraniška. Taigi ši padėtis gali, jeigu žmogus praeina šitą energiją, savo baimę tokia vidinė, tai duoda visuomeniai labai, reiškia, unikalius menininkus, mokslininkus, kūrėjus. Ir dabartiniu tuo metu, reiškia, kai uranas buvo liute, tai buvo, nepasakiau, kada uranas buvo liute, tu jau pasakysim tiksliai 1955 ir 1962 metai. Plius minus. Tai va. Tai va, tuo metu žmonės va tas tai, kas vyko, vyko pokyčiai būtent šitoj sferoje ir labai sunku buvo visuomeniai priimti tos pokyčius. Ir tuo metu gimstantis vaikai po 30 metų, jie būtent visą tai atnešė, sakykime, visuomenę. Taip? Taigi tuo metu pradėjo
tai yra 55-62 metų tarpe, reiškia, gimusi karta. Tai yra astrologai, astrologų rodiklis, tarp kitko. Astrologija pradėjo vystytis, tai va, astrologas tais laikais, jis buvo unikalus, sakykim, toks, nu, ir dabar astrologija yra šiek tiek tokia visada, nu, sunkiai suprantama žmonėms, taip, ir tai yra tokia kryptis, mokslo kryptis, arba kaip vadina, pseudomokslas, taip. Tačiau jį gyvena ir iš tikrųjų gerai, kad astrologija nėra priimama kaip, pavyzdžiui, Indijoje astrologija yra priimta kaip valstybiniam lygmenyje. Ir astrologija puikiai naudojasi visi politikai Indijos. Ir tai va, o štai vakaruose ji yra nepripažinta ir tokiam šiek tiek atstumta. Ir tai yra iš tikrųjų gerai ir tai leidžia astrologijai laisvai vystytis, nes Uranui nepriimtinas yra, nu, kaip sudėtinga yra, kai jį, reiškia, sukausto taisyklėmis, įformina kažkaip. Todėl, kad iš bet kokių, tarkim, astrologinių mokyklų daryti kažkokį rėmus, įkišti rėmus astrologiją, tai yra nusikaltimas Uranui ir visa tai yra visa tai pasmerkta nesėkmei. Tai yra pseudo pastangos, reiškia, įkišti astrologiją į kažkokius tai rėmus. Tai va šitie žmonės su Uranu liute, jie turi būtent, nu, tą potencialą astrologijos ir jie drąsiai iš tikrųjų neša šiomis dienomis yra mokytojai astrologijos. Yra tokių, kurie prasibrovė, sakykime, nugalėjo savo baimę būti kitokiais, nepripažintais. Ir drąsiai neš savo ugnį. Uranas liūte reiškia būti visuomenės dalimi, bet tuo pat metu nepriklausyti nuo visuomenės įvairiausių taisyklių, reglamentų ir panašiai. Turi žmogus atrasti kažką tai naujo. Taigi žiūrim toliau, periname į Uraną mergelėje. Taigi čia padėtis skaitosi gimininga. Uranas mergelėje buvo nuo 1962 metų iki 1968 metų. Uranas mergelėje. Taigi, čia Uranas yra valdomas Merkurijaus, mergelės, žemiško Merkurijaus. Ir gauname labai įdomų rezultatą. Tai Uranas, būdamas čia, jis kaip ir irgi griauna mergelės savo energiją, griauna mergelės ženklą. Ir mes matom simbolo ant kortą, kuri vadinasi Furijos. Matom, kaip reiškia, su gyvatėmis, reiškia, kaip galva žmogus badomas ar bėga, va toks, kaip sakant, furijos, taip, išsigandęs. Ir tai yra iš tikrųjų tos gyvatės, yra pačios žmogaus mintis, tai yra tam tikros energijos, kurias iš tikrųjų Uranas mergelėje užduotis yra suvaldyti būtent šitas furijas, šitas energijas, mintis, jo vidinės mintis, kurios arba jį greuna, arba jo nervinę sistemą greuna, arba jo fizinį kūną greuna. Jeigu jis ją suvaldo, tai duoda unikalų protą, unikalų intelektą, labai gilų, labai esminį, kūrybinį intelektą mergelišką. Taigi, tezės, tai duoda būtent Uranas mergelė, originalumas, labai didelis praktiškumas. Išsami kritika. Nu, mergelė šiaip visos planetos patekusios į mergelę duoda kritiką. Eksperimentai. Taip pat mergelė ir Uranas, tai yra medicina, tai yra įvairūs išradimai medicinos srityje. Pradedant nuo, reiškia, fizinio kūno gydymo naujų metodų
atradimo, išradimo, baigiant įvairiausios įrangos medicinai skirtos išradimo. Ir tiesiog arba buvo jau tuo metu, kai Uranas judėjo per mergelę, tuo metu arba buvo jau, kaip sakant, prasidėjo tam tikri procesai susiję būtent su medicina, medicinos, reiškia, galbūt preparatai, kokie buvo išrandami ir panašiai su chemija, tai susiję gali būti. Tai va. Taigi čia Uranas yra valdomas Merkurijos ir mes matom simbolų kortą, kuri vadinasi Furija. Tai yra būtent tokia situacija, kai informacijos tiek daug, kad kaista galva. Aiškia, kai mąstymas taip gali kenkti žmogui. Tai yra, jeigu žmogus nesugeba suvaldyti savo minčių, savo mąstymo energijos, tai yra jo protas kaip galingas superkompiuteris. Ir smegenys gali tiesiog neatlaikyti. Tai va, todėl kerta per sveikatą, per psichiką. Nu kaip, viskas, visos lygos nuo nervų, sako jo. Tai va, čia kaip ir užduotis jau būtų žmogui būtent išmokti valdyti mintis ir išmokti suprasti, kad kaip mąstymas kenkia sveikatai. Labai jautri nervų sistema. Čia tinka toks pasakymas. Tarakonai galvoje. Taip, kai tarakonai galvoje festivalį kelia. Mergelė kritiškai nusiteikusi pirmiausia savęs paties atžvilgiu, o po to ir kitų atžvilgių. Taip pat reiškia labai kritiškai nusiteikusi į tai, ką jį daro. Tai čia Uranas duoda tokį labai stiprią energiją šitoje vietoje ir gali duoti tokius didžiulius kaltės jausmo pliūpsnius. Kaltės jausmo savęs kaltinimo, savęs kritikavimo, tokius pliūpsnius. Vat. Ir pabėgti nuo tų minčių niekaip neišeina. Iš tikrųjų, žmogus turi atrasti būdus, kaip šitas savo protą užimti, nukreipti. Tai va. Vienas iš būdų taip pat yra astrologija. Tinka šitiems žmonėms irgi labai tinka astrologija. Tai va, nukreipus mintis į būtent astrologijos simbolius, į sintezę, naujų reikšmių atradimą, naujų, reiškia, kažkokių taškų atradimą, nes tai yra labai, labai, nu, kaip pasakyti, tiksliai, giliai ir iš esmės gali tokie žmonės būtent panaudoti astrologijos potencialą. Jiems patinka ir simbolius skaityti, ir sintezę daryti, ir atrasti naujus būdus astrologijai. Tai yra unikalūs intelektiniai sugebėjimai. Merkurijus plus Uranas. Bet tas yra dviniškas Merkurijus ir yra mergeliškas Merkurijus. Dviniškas oras, tai o čia yra Merkurijus žemiškas, tai va toks į praktiką. Daugiau į praktiką, į rezultatą orientuotas Merkurijus. Taigi, kaip jau minėjau, tai yra mokslai, tai gali būti astrologija, tai gali būti medicina. Tai įvairios profesijos, kur reikalingas klasifikavimas, kažkokių paslaugų kūrimas arba teikimas, sveikatinimasis, čia tinka ir psichologija. Tai vat, kur sukurti tokius būdus, kad padėti kitiems žmonėms. Tokius žmogus ir pats savo padeda, kai jis tą daro ir pats savo padeda. Tai va, čia irgi jo tokia unikalius psichologijos metodus gali išrasti. Taip pat šiuo metu arba buvo užmėgsti, tarkim, išradimai įvairūs, kurie palengvina būti.
įvairi technika, namų švaros palaikymo technika, taip, tvarkos švaros namų palaikymą, kad būtų žmogui paprasčiau gyventi, švariau gyventi, daugiau laiko skirti kažkokiem kitiem dalykam nei namų tvarkymui. Taip pat skaitosi, kad kompiuteriai irgi buvo, kaip sakant, reiškia, kokie dabar va, yra, vienas iš kompiuterių kūrimo etapų būtent irgi buvo, kai Uranas ėjo per mergelę. Tai taip pat ir telefonų kūrimo etapas, vienas iš etapų svarbių atradimų, kurie po to buvo įgyvendinti vėliau. Taigi Uranas mergelė, tai yra laikas būtent, kai vystėsi mokslas, buvo nauji išradimai. Tai va, kaip ir va, tas pliusas, tai paduoda žmogui labai gilus skvarbų protą, kritišką protą, bet blogoji pusė, kad tas protas būtent greuna nervų sistemą, sveikatą, labai kritiškas, pirmiausia, nukreiptas į save. Mergelė visada kritikuoja tai, kas save pirmiausia kritikuoja. Pavyzdžiui, jau kažką tai padaro, visi sako, ne, viskas yra gerai. Nu, kaip tu gerai padarei? Ne, ji nebus patenkinta. Nebus niekada patenkinta. Ji paims, sukritikuos ir bandys perdaryti ir perdarys ir visi sakys, nu dabar, nu, dabar visiškai idealiai. Nu, bet jis vien mergelė bus nepatenkinta, dar bandys dar patobulinti. Nu, kai Uranas yra būtent mergelė, tai neįtikėtinas reiklumas šitam. Ten iki pat mikro, ten tų atomų galės, ten turi būti sutvarkyta. Tai, va, tai yra mokslininko toks, sakykime, protas. Jeigu jis yra neužimtas, jis greunančiai veikia žmogų, psichiką greuna. Tai yra pedantiškumas toks, smulkmeniškumas, visko apgalvojimas, sudėliojimas ir tam tikrus algoritmas ant tą algoritmą ir viskas ten turi veikti tiksliai ir panašiai. Tai vat ir tokie kaip ir išradėjai žmonės, bet jų tai išradimai irgi gali tik ateity būti pripažinti. Tai ir būtent šitie metai, 63-68 ir farmakologijos klestėjimo metai, įvairūs vaistai buvo išrasti. Tai vat, medicinos įrangos išradimai įvairūs. Uranas mergelėje, kaip gali būti pradirbamas, dar būtent, kad žmogus vat, grupėje vat, yra grupė žmonių, kurie vat, kažką tai daro atitinkamą kryptim. Su kolektyvu, kažką tai vat, kartu vat, daryti, dirbti su kolektyvu, kartu, vat, ta komandinis toks darbas labai balansuoja tokį Uraną. Būtent komandinis darbas. Ir užkrauti smegenis intelektinių krūvių, informaciją. Tiesiog, nes kitaip gali būtent kalti per sveikatą ir per psichiką. Tai va, čia pavyzdį duoda Stanislavam. Ezoterika tinka, numerologija, astrologija ypatingai tinka. Tai derina skirtingus simbolius, faktorius, interpretacijas, žodžiu, kad tai yra būtina, būtina, va, kas turite Uraną mergelę, tiesiog jums būtina užkrauti savo smegenis, kad kitaip jūs patirsite tam tikrų problemų, sunkumų gyvenime. Gerai, einam toliau. Štai Uranas svarstyklėse. Čia turbūt jau daugiau žmonių bus su Uranu svarstyklėse. Tai yra 1968-ieji, 1974 metai. Ir aš pats esu būtent šito Urano energijos nešiotojas ir kai ruošiausi paskaitai, tai iš tikrųjų galėčiau duoti labai daug pavyzdžių ir iš savo jau patirties, asmeninės patirties ir savo savęs pažinimo, nes aš savęs pažinimo visą gyvenimą irgi užsiminėjau. Nu kaip,
visą didesnę dalį, sakykime. Tai va, taip Uranas svarstyklėse. Gimininga padėtis, čia oro stichija ir čia Uraną valdo svarstykliška Venera, taip, oro stichijos Venera. Ir simbolo ant kortą vadinasi išsiskyrimas. Nu, toks džiaugsmingas išsilaisvinimas iš kažkokio apribojimo, iš kažkokių, reiškia, tradicijų, iš kažkokių tai taisyklių, iš kažkokių tai visokių visuomeniai jau negyvų tradicijų, kurias yra atgyvena ir panašiai. Nors tos tradicijos galbūt ir davė stabilumą, bet Uranas, kai ateina į svarstyklės, jis greuna santykius. Greunasis struktūras, svarstykliškas struktūras išveda, kaip sakant, iš pusiausvyros. Tai va, tai čia būtent pagrindinis, tai yra būtent santuokos instituto išbandymai. Taip, ir Uranas, reiškia, kai atėjo svarstyklės, tai būtent santuokos institutas buvo sujudintas, subarškintas, nes praktiškai vat, tie žmonės, kurie gimė iki, reiškia, iki, nuo 68 iki 74 metų, būtent jie, būtent šito Urano energijos nešėjai ir jie jau, vat, tie žmonės, sakykime, būtent ir atnešė tas, sakykime, santuokas, visokiausius būdus, kad, reiškia, žmogus gali ir yra civilinė santuoka ir neįpareigojanti santuoka, taip kaip, pavyzdžiui, žmonės dėl patogumo, pavyzdžiui, gyvena kartu, ne tam, kad sukurti šeimą kažkokią, bet kad, pavyzdžiui, nenori turėti vaikų tokią santuoką, kad gyvena, nes taip jie. Ir taip toliau, jie visą tą energiją, vienu žodžiu, labai stipriai iš tikrųjų pasijuto, mes dabar jau žinom, kad ir įteisinamas yra praktiškai ir santuokos tarp tų pačių lyčių ir panašiai visokiausių keistumų, tai irgi visa tai yra Urano šita energija. Kita vertus, kai Uraną supurto, mes galim pradėti labai aiškiau atrasti vertę tikros santuokos, tą giluminę vertę ir prasmę. Taip pat sugriauna ypatingai klasikinę santuoką, kur vyras yra šeimos galva. O moteris yra, nu, kaip pasakyta, kuri turi klausyti vyro. Panašiai, moteriška energija paklūsta vyriškai energijai. Taip, ir šitas Uranas visą tą sugriauna. Ir čia būtent lygiai teisiškumas yra iškeliamas į pirmą planą, kad nėra ne aukščiau, ne žemiau, abudu lygus. Lygiai teisiškumas santuokoje. Ir praktiškai realizuotis tą energiją po 30 metų pradėjo, tai va 2000 metai ir mes, kaip sakant, visi, kas stebime, kas vyksta visuomenėje ir pasaulyje, mes žinome, kokios santuokos yra stumiamas įvairiausios, taip. Formas ir kad žmogus, jeigu nenori turėti santuokos, jis gali gyventi vienas, taip, turėdamas tam tikrus ryšius, kurie senoviai buvo smerkiami. Reiškia, net profesijos, tarkim, tokios profesijos, taip vadinamas, seniau smerktinas profesijos, taip, yra, kur laisvė elgiasi moteris, tai irgi tampa, nu, kaip sakyt, pradedama žiūrėti tokius žmonės irgi pakankamai normaliai, kad gali va taip gyventi. Ir mes ir filmus žiūrim, ir matom, ir visai būna pozityvus veikėjai, pateikimi kaip pozityvus veikėjai ir įvairiai žmogus gali gyventi. Tai reiškia, Uranas svarstyklėse išlaisvina iš santuokos visokiausių struktūrų. Taigi, Uranas svarstyklėse tai kova už laisvę santuokos arba santykių sferoje, tai ir laisvė ir nepriklausomybė.
laisvumas ir demokratija santuokoje, partnerystėje, taip pat asmeninė laisvė, už kurią Uranas kovoja. Tarkim, jeigu santuokoje yra ir toliau reiškia partneriai, jam, kaip sakant, gali kovoti santuokoje net už laisvę ir tai yra visuomenė, yra palaikoma visą tai. Iš vienos pusės Uranas tarytum duoda progresą, tam tikrą jį iš tų senų šablonų išvaduoja, bet iš kitos pusės mes žinom, prie ko tai priveda ir, kaip sakant, žmogus gauna užduotį visą tai po to ištaisyti. Bet gimsta kažkas tai naujo, kažkas tai galbūt gyvo. Taip. Taigi žmonės, kurie turi tokią Urano padėtį, Urano svarstyklėse, jie visada kovos už savo nepriklausomybę. Tai pirmiausia, aišku, santykiuose, santuokoje, santykiuose už nepriklausomybę, bet taip pat ir su visuomenė kovos, kovos prieš tradiciškumą, prieš šeimynines tradicijas, šeimynines ceremonijas, socialines ceremonijas. Jie gali nemėgti, pavyzdžiui, kažkokios tai religinės ceremonijos, kažkokios ir panašiai, o tiem žmonėm gali, jos tampa nesvarbios ir jie gali visiškai be to gyventi. Taip pat Uranas svarstyklėse, Venera, tai yra aktorystė, teatras, irgi pokyčiai. Pokyčiai būtent, kas liečia teatrą, meną, taip, tokį. Atsiranda nauji būdai, kaip tai realizuoti. Taigi, nėra tradicijų, nėra ribojimų. Nori, daryk, ką nori, patinka, daryk. Tu nieko neapribotas santykių sferoje. Ir einame toliau. Uranas skorpione. Ši padėtis yra egzaltacija, tai yra antra pagal stiprumą padėtis. Uranas skorpione buvo nuo 1975 metų iki 1981 metų ir simbolizavo, vienas iš simbolių buvo tokių, kaip sakant, kur pasėjo didžiulių pokyčių procesus, kurie, tarkim, mūsų kraštuose, aš kalbu apie Lietuvą, tai sąjungai, tarybiniai sąjungai, kuriai Lietuva priklausė, taip, griuvimą. Tai būtent tais metais ir prasidėjo tam tikros, kaip sakant, priežastys 75 metais, būtent transformacijų procesai, nes čia būtent Uranas yra skorpione, valdomas Plutono. Tai Uranas ir Plutonas turi tuos pačius pomėgius, jie mėgsta transformacijas, Uranas vienaip šiek tiek, Plutonas šiek tiek kitaip. Ir tai duoda tokias energijas, tezės tokios yra negailestingumas. Negailestingus, kaip sakant, ten be gailesčio procesai vyksta, jie vyksta nesustabdomai. Kaip griūna namas ir nežiūrėk, kaip dabar Turkijoje tai buvo žemės drebėjimai ir žmonės ten galbūt miegojo tuo metu ir buvo namuose ir namai, mačiau nufilmuotą medžiagą, kaip griūna kaip kortų nameliai, tie kortų namelį sudėti tiesiog plojasi, o ten žmonės juk. Ir visas tas procesas be jokio gailesčio. Tai vat, gali suprasti, kokia energija yra būtent Urano skorpione. Tai tokia energija be gailesčio transformuojanti. Tai duoda bebaimiškumą, mėgsta riziką, rizikavimas.
duoda galingą intuiciją, ta žodis galinga yra būtent plutoniška. Plutoniška, uraniška intuicija, tai yra mistikai, tai yra paslaptingumas, okultizmas, gilioji psichoterapija, psichoterapeutai, taip pat ir gilioji psichologija esminė, taip pat astrologija. Šita padėtis taip pat kriminalas, tai yra įvairios krizės, kai prieina prie tam tikrų krizių ir tos krizės metu viskas griūna. Griūna taip, kaip tie namai po žemės drebėjimų Turkijoje. Traiško viską. Toks lozungas sugriauti seną tam, kad kažkas tai gimtų nauja. Taip pat Uranas skorpione, tai yra irgi, kadangi Plutonas susijęs yra su politika, taip su politiniais procesais, tai čia irgi užaštrėjimas politinių procesų, kurie iš tikrųjų sukelia daug nerimo ir tokių, kaip sakant, sėklos sėjamos didžiuliai kančiai žmonėms, kurie nesupranta, kas vyksta. Ypač paprasti žmonės kenčia paprastai. Ir simbolo ant kortų yra feniksas. Feniksas yra sudega į pelenus, taip. Pirmiausia, patiriama ugnis, o po to iš pelenų atgyjama. Tai va, tau ugnies išbandymas ir yra būtent žmonės, kurie gimė 1975. 81 metai, tai yra būtent su tokiu uranu, jie yra mistikai, magai, jų paskirtis yra būtent po 30 metų, taip, kažkur vat, jie jau pradeda dalyvauti procesuose, transformaciniuose procesuose pasaulyje. Jie dalyvauja, būtent šitie žmonės didžiuliuose pokyčiuose visame pasaulyje. Taigi tai yra stipri Urano padėtis. Uranas egzaltuoja skorpionę. Ir būtent šita padėtis yra tokia labai, labai stipri, labai transformuojanti, labai skausminga. Ir karta tie žmonės, kurie būtent gimė, turi savo horoskopuose Uraną skorpionę, turi labai stiprią tokią transformuojančią energiją savimi neša ir jie patys dalyvauja, ta prasme, po to dalyvauja tuose procesuose, kas vyksta visuomenėje. Dabar realiai jie ir dalyvauja pilnai. Jiems dabar po 45 metus yra kažkur 47 metus, 8. Taigi tai yra tie žmonės vidumi jaučia, kad jų tema yra transformacija. Jų tema yra keistis patiems, keisti aplinką arba dalyvauti aplinkos pokyčiuose, pasaulio pokyčiuose. Jie nebijo rizikuoti, jie yra drąsūs savo esmėje, jie turi galingą intuiciją ir jie labai jaučia giluminę tiesą ir giluminį melą. Jie melą greuna, nebent jie tarnauja tamsai, tada jie kovoja su, jie kaip tik, reiškia, stipriai didina kančią su savo sprendimais. O jeigu kovoja už tiesą, tokie žmonės jaučia tiesą. Esmę, jaučia esmę, tai kas yra tikra, kas yra netikra, savo esmėj. Jie, tai yra iš tikrųjų, mėgsta rizikuoti, tai yra verslininkai, labai stiprūs, geri verslininkai, okultistai, psichologai. Jie mėgsta gyventi įdomų gyvenimą. Tas jų įdomumas, tai yra būtent toks draivas per ekstrymą.
Aišku, kalbu bendrai dabar, jeigu reikėtų žiūrėti kiekvieną horoskopą, kaip, tarkim, Uranas, kokias aspektus turi į kitas natalinio horoskopo planetas, kokie aspektai, kokios energijos eina. Tai taip pat šita patirtis labai gera astrologijai, psichologijai, mokslui, verslui. Tokie žmonės intuityviai moka valdyti, įtakoti, motivuoti kitus žmonės, masę žmonių. Tai va, ir jie dalyvauja būtent civilizacijos, va, kai šitie žmonės gimsta jau, kai gimsta, prasideda procesai ir kai jie, tarkim, įeina į gyvenimą, jie dalyvauja civilizacijos pokyčių procesuose, kai vyksta pokyčiai. Taigi, va, tas laikas prieš sugriūnant Sovietų Sąjungai buvo ir Sovietų Sąjunga sugriuvo, kai Uranas buvo ožiaragyje susijungę su Plutonu ir Saturnu. Ožiaragiai, reiškia, tai buvo 1989 metai. Tai va, visa tai vyko jau dabar. Sugriauti viską, tam, kad kažkas tai gimtų naujo, tam, kad būtų progresas, tam, kad būtų vystimasis. Tai yra žmonės, kurie dalyvauja skausmingose procesuose visuomenėje. Jie yra feniksai, kurie dalyvauja, kaip sakant, transformacijose ir užsuka transformacijas visuomenėje. Tai va, šiandien tiek apie Urano ženkluose. Gal turite kokių minčių, papildymų? Gerai, jeigu iškils minčių, parašykite komentarus po šituo video, po šitą transliaciją. Šią savaitę dar bus viena astrologinė paskaita planuoju. Tai greičiausiai penktadienį, jeigu niekas nepasikeis, arba savaitgalį. Ir tada galėsim padiskutuoti. Ačiū visiems, ačiū uždėmesi ir iki sekančių malonių susitikimų. Om.